keičiam Supra Boost kontrolerį, nes senasis brokuotas buvo, paskui paėmiau naują, tai kaip ir jisai veikia, viskas ok būtų, bet pasižiūrėjau, kad būtent su šitu vaizdgeitu tipu, kur yra išorinis ir galima jį kontroliuoti ir viršų ir apačią, tai žymiai naudingiau yra su viršum, nes galima padaryti, kad anksčiau užpūstų, ypač kai didelį turbo šituo atveju. Ir esmė, kad čia reikia valdyti vaizdgeito viršų, kad reiškia, kiek jisai neleidžia atidaryti vožtuotą. O šitas kontroleris, jisai kai, kai veikiantis yra, uždarytas, praleidžia vieną kryptim, šitai porą reiškia, o šitą kryptim nepraleidžia nieko, o kai atidarytas, tai tada jisai praleidžia ir taip, ir taip, ir taip, ir vis, ir, ta prasme, visas kryptis yra kiauras. Tai nelabai šitas variantas veikia, nes reikia, kad būstą, ta prasme, tą slėgį paduotų į viršų vaizdgeito, kad sukeltų kažkiek daugiau būsto, o jisai realiai visur kiauras, visur viskas išeina ir nieko gero. Gal kažkiek tai ir sukeltų būsto, bet ten, ta prasme, tikrai nemanau, kad normaliai. Ir žodžiu, tai tiesiog pažiūrėjau, kad realiai yra naujesnio vago boost kontroleris, čia šitas būtent toks vai eina į 1.4 turbo ir turbo chargeris, ten tas reikalas variklis, žodžiu, Volkswageninis, eina, manau, į daugumą kitų turbininių, gal ten visus vagus. Ir esmė, kad jisai veikia žymiai, man bent jau labiau patinka, kaip veikia. Tai kiauras portas viršutinis ir šitas, reiškia, taip išeina oras kiaurai, o kai jį suaktyvuoji, šitas portas užsidaro ir atsidaro šitas, reiškia, pasikeičia kryptis. Tai šiuo atveju yra gerai, nes tada, reiškia, pilnas lėgį duoda į viršų vaizdgeito ir galime mes maksimum ten, žodžiu, pūst kiek, taip sakant, maks. Ir ta kontrolė biškai normalesnė tokia. Tai tiesiog išdėsim šitą, dar padarysim kažkokį kronšteiniuką čia, manau, ir bus ledokšnis. O šito tipo tai labai neblogai tinka paprastiem vaizdgeitam, kur yra tiesiog ant turbinos uždėtas. Tai ten realiai nesvarbu, ten tiesiog viena kryptim praeina oras, tai gerai, o kai atsidaro, tai ten jisai tiesiog turi čia išmest tą slėgį, kad mažiau praeitų į vaizdgeitą tiesiai, ir tada reiškia kontrolį reguliuojasi. Tai šitas tokiem tinka. Tai realiai tai jisai iš tokių ir gimęs yra, tai už tai turbūt čia taip ir veikia. Konkrečiai šitas tai brokuotas, tai galime įmesti tiesiai į šiukšlinę, nes jisai visada visai kiauras. Štai taip pat įrengime. Liko tik fiškutę gauti, nes ne kitokia negu to senų. Ir bus viskas. Pakeisim karolsui tepaliukus, kurių jis senai nusipelnė. Senokai keičiau, dabar žiema. Tai žodžiu, supilsim. Nasa. Ne. 11. 10. 11 su kateiku. 11. Ne. Ne. Na, visgi šitas irgi iki 11 dotraukė. Kažkaip žiemą dabar pradėjo karolsas kartais tokį misfairiuką įmest ant vieno cilindro. Toksai ne kaip visai nedirbtų cilindras, bet kaip biškį taip nesudirbtų. Kompresiją matavom, viskas yra liuks, tai reiškia kažkas kitur. Tai žodžiu, aš kai perinkau tą variklį, ten buvo žvakis kažkokius iridinis, tai atrodė jos neblogai ir jas palikau. Ir dabar pažiūrėjau išsisukęs, kad jos jau taip netaip jau gražiai atrodo. Žodžiu, sakym kitas, kokias priklauso ir pasirodo, kad buvo visai kitokios, kaip reikia susuktos šitam varikliu, net nejo iridinis. Ir žodžiu, dar kas labiausiai skiriasi, kad čia labai šitas ilgas elektrodas. Na, aišku, čia dėl to ir dirbo ir važiavo tas variklis, kad jisai buvo kitoks. Ten išsuksiu seną, pamatysit, kaip skiriasi. Ir šiaip čia toksai palyginus su standartinė žvake, kaip, sakykime, dažniausiai eina, tai jisai dvigubai ilgesnis. Realiai, kai jisai ilgesnis, tai yra visai neblogai. Esmė, kad išneštas uždegimas, ta kibirkštis, giliau į kamerą ir tą mišinį uždega tolygiau, jisai sproksta, tolygiau sproksta, galima taip sakyti, toksai kaip ir teorinis dalykas būtų. Tai jeigu yra kameroje vietos tiek, aišku, nes būna kituose varikliuose, ypač kur suspaudimas didesnis, nėra vietos ir už tai jisai neišneštas toliau į vidų. Aišku, ten pati kameros ta projektacija, projektavimas jos irgi labai daug reiškia, kaip ten kas sproksta ir geriausiai kaip kur sprokt.
Bet jo, esmė, kad šitą variklį va taip padaryta, tai gali būt, kad netgi kokios tai skurvos sąnaudos biškį nukris. Svarbu, kad dingtų kažkokie neaiškus tiemis vairiukai tokie. Nu va, koks skirtumėlis. Pati žvakė ilgis rėgis toks pat, tik tais tas elektrodas išneštas belė kiek. Žvakių keitimas visgi nepadėjo dėl to misfairo, tokio keisto, pusiau misfairo. Ir žodžiu, gera mintis buvo, aišku, pasitikrint kibirštį, kaip čia kas, aš tą dangtelį, man atrodo, naują baudėjęs, bet jisai jau pagedo. Tai tas bipukas kažkaip tai ten likęs jisai viduj ir užstrigęs, žodžiu, kitas dalykas, čia prie kontaktų matosi, kad yra pakerpėjimai tie tokie pridegimai, tai juos vien nudaužius jau geriau. Tai žodžiu, esmė, kad reikia viso dangtelio naujo, tai paimsime į naują. Dar matau, kad čia lyg tai trynėsi į plastikinę dalį tas galiukas. Toks vaizdas, kad jisai būtų nedasikišęs iki galo čia toj vietoj. Bet kaip ir dasikišęs buvo, atrodo. Čia tik pasidrožia kažkaip tai lieti tą dangtelį. Įdomiai, čia visai nemažai nudrožė. Na ir čia prapūsim su oru dar, kad nebūtų užsilikę kažkokių tai dalykų įkritusių, nežinau. Dar vienas dalykas, kas galbūt net nesusijęs iš tų misfairų, o kažkas kito yra negerai. Tai įtariu, kad gali būti dėl lambda zondo, nes reiškia toks yra bairis, kad šiaip važiuoji, tarkim, iš lėto spaudi gazą. Tai kokia 10% viskas ok, nuo 10% iki 90% labai nedidelis skirtumas. Ir nuo 90 iki 100, tada labai staigus didelis skirtumas. Kadangi žinant, kaip veikia šita visa sistema kuro mišinio, nu to prasme, taip negali stipriai keistis trauka, kai yra atmosferikas, nes drozelinis klindai to lygiai atsidarinėja. Nu čia šiuo atveju, jinai biškai ne visiškai to lygiai, bet nu vis tiek yra tas toksai to lygumas atsidarimo tos klindys. Negali taip staigiai pasikeisti ta trauka. Gali būti jautrus gazas pačioj pradžioj, bet ties galu jau ten virš 50% ir iki 100, tai jis turi labai minimaliai skirtis tas tokia traukos skirtumas. O čia grinai nuo 90 iki 100% skiriasi stipriai. Tai kodėl šitą lambda zondą, nes kaip veikia šita mišinio reguliavimo sistema. Tai reiškia maždaug iki 90%, gal šiek tiek daugiau, 95 ten, gazo paspaudimo. Tai jisai reguliuoja mišinį pagal zondą, reiškia zondas pastoja pariebina, paliesina ir ten tavo tam aukso viduryje ir šukinėja tas mišinys. Jeigu ten žiūri, kad periebų yra, tai reiškia jisai pasiliesina kiek jam reikia, kol pradeda vėl šukinėti. Ir reiškia gali būt, kad kai važiuojam, jeigu zondas nusprogęs ir tarkim rodo visą laiką, kad yra riebu, tai kompas nusiliesina iki maksimumo, laukia, kol pradėjo šokinėti, bet taip ir nešokinėja. Ir, aiškiai, jis nuvaręs iki to liesiausio dalyko ir važiuoja. Tai ta trauka prastesnė būna. O kai spaudžiam virš 95 ar 90% gazo, tada jisai ignoruoja tą lambda zondo korekciją ir jisai duoda tiesiog tokį, koks jisai padarytas ant Dino stendo buvo gamykloj, pilną gazą nuspaudus, nes reiškia mažiausiai ten šansų, kad kažkas nugrybaus. Ir jisai vadovaujasi visai atskirą lentelę, kur yra pilno gazo nuspaudimas. Taip originaliai būna padaryta. Dažnai labai, nu, senesniuose modeliuose, dabar naujuose, tai ten irgi pagal zondus ir tie zondai widebandai būna. O šiuo čia paprasčiau. Tai čia veikia taip. Ir reiškia, kai mes nuspaudžiam tą pilną gazą, panašu, kad jisai vadovaujasi tą lentelę, kuri yra įrašyta originaliai ir nieką daugiau nekreipė dėmesį, jokius ten zondus, tai tada jisai traukia normaliai. O kol jisai ten, vat, reiškia, nuo 0 iki 90%, tai jisai važiuoja pagal zondą, o jam zondas sako, kad yra per riebu. Bent jau man tai patrodo, nes ta trauka mažesnė. Žodžiu, bet kokiu atveju, kuro sąnaudos didesnės negu reikia, trauka mažesnė negu turėtų būti, ir reikia kažkaip pasižiūrėti. Tai tas kažkaip, tai tiesiog man reikia lambda zondo signalų pasigaut kažkur tai jį pakeliu iki kompų ir pažiūrėt per multimetrą, kokie ten tie mišiniai, kaip ten šokinėja tas normaliai ten viskas tie mišiniai, ar nieks nešokinėja, ten viskas užstrigė. Tada bus aišku, ar zondas veikia normaliai. Map sensorius nemanau, kad bus nusprogęs, bet irgi galim pamatuoti voltažą, koks išeina į kompą. Jeigu ten viskas yra logiška pagal gazo paspaudimą, tai viskas tada reiškia gerai. TPS, o sensorius gazo, tai labai mažai šansų, kad jisai parėjęs, nes vėlgi
jisai reaguoja į tą gazo paspaudimą ir plus jisai tą, nu, neturėtų trauką įtakot, kai yra jisai pagedęs, nes pagal map sensorių pagrindai yra kuro mišiniai. Aišku, galėsim pabandyti irgi atjungti map sensorių pavažiuoti, atjungti TPS'ą pavažiuoti. Pradžiai reikia sutvarkyti dalykus su kibirkštim. Tai čia vienareikšmiškai, nes, tarkim, jeigu vienas cilindras nedadirba, jisai nesudegina mišinio, rodo, kad yra per riebu, ir jisai tada kompas liesina. Tai vėlgi viską paaiškina, tai gali būt, kad čia tik tai ši čia problema. Ir bet kokiu atveju grįžtam prie to pačio, kad reikia sutvarkyti kibirkštį. Prisiminėjau, kad senuose Toyotose išeina odų sensoriaus signalas, reiškia, į diagnostinę šitą fiškę. Nusivedim laiduką į saloną, pasiėmėm multimetrą ir pažiūrėsim, ką jis ten rodo, ką jis ten siunčia kompui. Norėjau jau važiuoti pasižiūrėti, bet kad čia dabar rodo 6,4 volto, kai jungtas degimas. Išjungiam, tampa nulis, bet reiškia, tik jungi degimą iškart 6 voltai. Čia tiek niekad negali būt. Čia maks 1 voltas, nes zondas ir plus tik tai kaip pašyla. Tai pasižiūrėjau iš karto schemą, ar čia tikrai žiūriu ten, kur reikia. Ir čia ne kažkoks stebuklingas zondas, bet žiūrim schemą. Tai va čia lambda zondas. Ateina čia pašildymo tupinai, minusas ir pliusas. Ir viršui išeina, aiškiai, signalai. Tai minusas tiesiai eina SV laidas. Ir signalas eina šitas kitas laidas, kuris eina į kompą ir kartu į šitą fiškę, kuri yra OXY, nu, reiškia OX1. Aš būtent į šitą pajungiau ir čia turi būt max 1 voltas, nes va netgi, kai paspaudžiam, pažiūrim, tai tarp SV ir rudo laido turi būt max 1, nu, reiškia, nu, šokinėt. Tai viskas reiškia taip, kaip aš ir galvojau, taip kaip ir turi būt, bet čia kažkodėl tai stovi 6 voltai dabar. Dėl ko gali būti, tai ką sugalvoju, galbūt laidai ten susitrynė, užsitrumpino kažkas tai su pašildymu, nes eina pašildymas, vat, irgi į zondą tie laidai, tai ten 12 voltų, jeigu biškį trumpina, tai reiškia, kažkas gali vykti. Bandom suras, kur čia kas trumpina, pasikabinau čia testerį, 6,3 volto čia jis rodo, ir pajudinam čia laidus. Ar čia kažkas nuo to pasikeis ar nepasikeis? Kažkas veikia įtisi biški. Pabandint zondą atjungti. Nu, atjungus nukrito iki 1 volto, 1,7 dabar. Bet čia pažiūrėjau, kad viduje jinai visa permirkus yra. Tai tiesiog nesandari fiškiai reiškia. Tiesiog vat abaluojam ir voltažai šokinėja. Nu, ta prasme. Vandenu kas knista prauta. Praputėliau joms oru tą fiškę ir viskas. Dingo voltažas. Čia dabar varžą rodo tiesiog kažkokia tai. Tai vat. Visai čia gerai, greitai išsiaiškinom, išmastėm, kur problema. Tai dabar, taip žiūrėjau, ten padžiūsta pavarva. Reiks tą fiškę išsiardyti, pasižiūrėti, pro kur ten leido tą vandenį. Ir paskui žiūrėsim, ar mes ją pakeisim kitą, ar kaip darysim. Į tą tarpą turim mes naują dangtelį šitą paskirstimo ir skriejiką. Tai išvalym, išsausinom, sutepim, susandarinom, žodžiu, tą fiškę, tą pačią, viskas, manau, ten bus ledas, nes šiaip jokių pažeidimų ten nėra, tai nežinau, pro kažkur ten po laidą gal, esmė, kad visur užsivarym ten antikorozinio, dar kad užsisandarintų, ir manau, kad viskas bus gerai. O dabar, tai žodžiu, degimas išjungtas, srovės nemato. Degimą įjungėm, srovės irgi jokios nemato, tai nieks netrumpina, viskas ok. Sufiksinau pagaliau ten su tuo lambda zondo reikalas, tai nu, tas pagaliau tai tiesiog pasirodo, kad zondas buvo blogas. Ir dabar viskas šokinėja, kaip priklauso, reiškia, čia yra normalus darbas, kai šokinėja nuo 0,1 iki 0,8 kažkur tai taip grubiai. Tai jo, viskas gražu. Nes pirmai tai plemba nesąmonys, kokios darysi. Po to, kai tos kontaktus išpučiau ten, kaip ir viskas jau netrumpina atrodo, bet paskui važiuojant tiesiog ten, kaip sugalvoja, visiškai be jokių ten, tu prasme, logiškumų. Tai būna užkyla ten iki, rodo nu, ten riebu, kad yra ten dalia kaip. Kartais iš viso užkyla ten iki virš 1 volto, 1,3 volto, kur zondas neįmanoma, tokio nemoka jisai išskleisti voltažo.
tai žodžiu, finale gerai, kad turėjau ten kažkokį tojotinį seną irgi zambą įmečiau ir va, ledas, vėl mes ekonomijos viršūnėje. Pastebėjau kažkaip dabar, va, kai staigiai atšalo, kad stipriai jaučiasi ant stabdžių, kad stipriai atsilieka jie, kaip, nu, to prasme, paspaudėjau, net ir ant sankabos jaučiasi, kad jis tokia kažkokia neaiškiai atsileidžia sulėtintai, tai žodžiu, reik pakeisti stabdžių skystį ir sankabos. Ir išspręsim tą problemą, tai irgi jeigu pas jūs labai senai keistas keistis ir jaučiasi skirtumas, kai atšalo orai, tai reiškia irgi reikia keisti. Nes, nu, gali išgelbėti nuo avarijos tokie dalykai. Ant korolso, tai dabar va, kai šalta, tai jaučiasi turbūt kokia pusė sekundės atsilieka stabdis. Tai iš tikrųjų, kai pagalvoji, biškai žiauru. Laikas starlečiai pakeisti galinybą kelį. Nes jisai labai barbė. Barbalinė gavosi ir net kaip anksčiau iš tikrųjų nebūdavo, kad užknisa važiuoti tiesiog ramiai ten kažkur. O dabar jau užknisa. Tai manau, kad jis tikrai stipriai ten bus išdegęs ir sprauginėjęs visas. Kiek girdžiu iš siurbliuko zyzimo, tai akumas pasėdęs. Na, čia turėtų laisvai. Ledas. Kaip naujas. Miškai gavosi daugiau išlindęs angalis, bet kadangi tas bakelis ten vos telpa, tai nelabai kitaip išėjo. Bet nieko, dabar taip madinga yra. Žiūrim, kaip jis čia dirba. Stokas. Paėmiau starletui vizdėtų aktuatorių. Čia yra šitas, nu, kaip originalus principė veikia, tik tai, kad yra dar čia papildomas portukas apačiai, tos diafragmos. Tai originaliai yra tik tai vienas šitas ir apačia tiesiog alsuoja, kvėpuoja laisvai čia per šitą vietą. O čia yra tas papildomas portas, reiškia, aš, jeigu čia padaudį slėgiu, tai tada vizdėtą uždaro per prievartą. Nu, ta prasme, uždarinėja. O jisai originaliai paprastai gali tik tai slėgis atidarinėti. Tai reiškia, šitą idėjus turėtų anksčiau užpūsti turbiną biškį šiek tiek ir nežinau, ta bus kontrolė gal kažkokia stabilesnė, nežinau, bus matyti, bet esmė, kad pagrindė dėl to, kad anksčiau užpūstų aš jį įmes noriu, gaunasi čia pasijungs pastoviai turbinos slėgis, tai jeigu šito porto nepajungus veiktų kaip paprastas, slėgis sukyla ir pradeda atidarinėti vaizdgėtą, kad nekeltų daugiau slėgio. O šitas portas eis per boost kontrolerį ir irgi bus sujungtas su įsirbimo slėgiu. Kol neužpučia turbinos, tai čia pūstų irgi slėgį. Tai reiškia, kad laikys pilnai uždarytą vaizdgėtą, tol kol nepasieks ten kažkokio slėgio. Ir taip gausis, kad greičiau užpūs turbiną. Čia aišku teoriškai ir šiaip turėtų aišku veikti. Tai šičia jau mes jį pasimodinom, nes originaliai jisai atėjo be šito portuko, buvo tik skylė ir be sriegio, ir čia dar buvo nesandarumas šitoj vietoj, nes čia yra ta gumelė, kad būtų sandari ta vieta. O to gumelė ten normaliai neprisispaudė prie plokštumos ir žodžiu nebuvo sandaru. Tai viską sutvarkim, čia išsardo jisai nesunkiai, ten viskas dabar sandarus ir bus išbaigtas projektėlis, reiškia. Beje, ką pasiūlytumėt daryti su starletu? Nu, vis tiek, ta prasme, ką turiu galvoj, ką daryti, tarkim, ar man jį finalę parduot ir daryti naują projektą kažkokį tais. Nežinau, ten aišku, kaip sektųsi parduot, bet esmė, kad parduot už normalią sumą, kad galima būtų kažką pradėti dėl normalaus gamint. Ar tiesiog jį pasilikti tokį, kaip, vat, kaip yra, kaip kad dėlis, kaip sugalvojo, nuvažiuoti kažkokį renginį ten į kartais ar į ten dragą pralėkti ten lengvai, nu aišku, ten normaliai tikrai neliksim, nes ten stabdžių trūksta ir panašiai. Stabdžius, aišku, ir dar reiks padaryti būtinai. Ar nežinau, gal turit kažkokių idėjų dar kitų, ką man su juo daryti, nes, nu, ta prasme, man jisai patinka, žiauriai faina mašinėlį, bet reikia tiesiog judėti pirmin, kažką naujo daryti.
Arba tiesiog tokia, ta prasme, durna idėja, čia panašiai kaip ir Starleto idėja, kaip jisai pasidarė toksai, koks yra. Kad galima būtų tiesiog paimti kas kiek laiko, kokią nors mašiną, tada, nu, ta prasme, reikia konkrečiai sugalvoti, kas ten iš jos turėtų būti ir sugalvoti tokią kaip, ale, kaip taisyklę, nu, toksai tiesiog principas, kaip tai viskas vyktų. Tai kad iš žiūrovų jūs sumeta ten, tarkim, maksimum po 2 eurus vienas žmogus gali mest ir sumeta ten, nežinau, kažkiek, tai, nu, tai tarkim, 5000 sumetam ten, nu, pagal skaičius, aišku, daugiau gal ten turėtų būti ir tada gaunasi 10 tūkstančių eurų ir už tuos 10 tūkstančių eurų galima padaryti, nu, tikrai gerą projektą, įdomų. Tai tada gaunasi kontentas, jum įdomu, man įdomu. Ir tada finalė tą mašiną pasigamina, aišku, vėlgi, kadangi ne už mano pinigus, aš vėl klausiu, ką daryti su jie, arba jau nutarėm, ką daryti, tarkim, vienam iš jūsų padovanoju. Dabar prasme, čia visiškai yra reali idėja, absoliučiai reali. Ir tiesiog man taip vis prasklando pro galvą ir nežinau, man įdomu, ką jūs manot. Tai principe komentaruose galit pasireikšti ir dėl Starleto, ir dėl šitos idėjos, ir savo idėją kokią nors galit pasakyti, tai... Įmeskime šitą naują vestgeito aktuatorių. Šitą seną reikia išimti. Biškį palankstytą ašelę ant šito naujo, kad tiktų tie kampai visi. Ir reiks vakumus sujungti visai kitaip, nes kitoks veikinimo principas dabar bus. Visgi pagalvojau, reikia pasidaryti max reikalą. Tai pasidarėm savo 4 portų boost kontrolerį. Čia net, žodžiu, 6 portų gaunasi, bet esmė, kad jo, jisai valdys dabar ir uždarymą, ir atidarymą. Nu, tai su vienu tuo pačiu signalu, bet esmė, kad konkrečiai jau dabar galima būtų čia daryti būstą iki begalybės, tu prasme. Žodžiu, esmė, kad vienas kontroleris valdys uždarymą, kitas atidarymą, ir pilnai galima bus maksimaliai užankstinti užpūtimą. Nu, aišku, čia nieko nebus stebuklingo, bet maksimaliai su šito turbina kiek įmanoma. Vienas čia va galas į wastegate eina, šitas galas į boost eina, šitas į atmosferą tiesiog kalsuoja, tada šito eina čia irgi šitas į boostą, o šitas į wastegate uždarymą.